Taigi sveiki visi. Šiandien yra antradienis ir aš apsirengus vos nežiemiškai, nes iš tikrųjų pas mus yra labai gan vėsoka. Iš tikrųjų yra labai keista, nes prieš porą dienų vaikščiau dar su Maike. Mes atvažiavom į tokią vietą, čia netoli mūsų namų, su mašina 10 minučių. Čia aplinkui, kaip matot, visiškai nieko nėra, nei vieno žmogaus, nei absoliučiai nieko. Matas su mano draugu žaidžia tenai už manęs futbolą. Atvažiavom čia šiaip, kad nesidėti namuose, reikia matyti grinoro, reikia jam judesio, nes jis vis tiek dabar nesportuoja, neturi futbolo, nieko. Tai atvažiavom čia šiek tiek pasibūti kokią valandėlę. Čia nėra žmonių, tai tikrai man atrodo nieko nesitiks, kad mes čia pabūsim. Aš su Bela eisiu tenai truputį link miško pasivaikščioti. Ir toks apdytas. Čia tikrai labai faina, iš tikrųjų čia dar niekada nesu buvusi. Gal man atrodo biškai šalta. Nes iš tikrųjų visoka, kažkaip net keista, bet pažiūrėkit, kaip čia gražu. Man labai labai patinka apsilankyti vietose, kuriuose aš dar niekada nebuvau. Ir čia šiaip mes esame dabar šalia, va čia, kur matote daug tų namų, tai čia yra miestelis, kuris vadinasi Van Vail, ir jis yra labai labai netoli mūsų. Iš tikrųjų galima net su dviračiu čia atvažiuoti labai lengvai, be problemų. Bet kadangi yra dabar tikrai vėsok ir man net rankos dabar šala, tai su dviračiu tikrai nevažiuočiau per tokio oro tiek daug. Bet šiaip sakau, labai fainai su mašina, va 10 minučių ir viskas, ir tenai va čia miškas prasideda. Taigi sveikinu su jumis iš vonios kambario, dabar ruošiuosi eiti maudytis. Jau yra po 11.19, mes iš tikrųjų su matu tik baigiam pusryčiauti. Šiandien naudosiu štai šį aliejų, savo aliejuką, savo plaukams, nes ruošiuosi plauti galvą. Kai įsimaudysiu, pasistengsiu padaryti jogą, nes dabar šiaip darau jogą. Ir paskui prisijungsiu, parodysiu, kaip aš darau jogą namuose. Taigi, aš jau esu pasiruošusi jogai ir dabar paėmiau štai iš tokį guminį dalykėlį. Bela žino, kas tai yra. Ir aš dabar duosiu jai su juo žaisti, nes aš noriu iš tikrųjų ramiai pasportuoti. Jis, kadangi yra jau pavalgius, normalaus maisto niekas nefokusuoja, čia jinai yra jau gerokai apkramčius ir reikės jau pirkti į naują. Bet ką aš su juo darau? Aš žinoma jį gerai nuplaunu, nes jinai, kadangi kai būna su juo jau gerokai pažaidus, prasme ilgokai jį pakramčius, tai tiek visokios bakterijos susitarau, tai aš jį gerai nuplaunu, nusausinu. Štai taip. Ir ką aš su juo darau? Aš tikiuosi, kad mes dar turim pakankamai sūrio. Nes į šį daiktą dedasi, iš tikrųjų šį daiktą galima įdėti įvairiausią įvairių dalykų. Mes naudojam štai tokį sūrį, kuriame nėra labai daug prieskonio ar kažko. Žodžiu, aš į šį dalyką, aš nežinau, ar jūs gerai matote ir ar fokusuoja, bet tiesiog atpjaunu šiek tiek sūrio. Štai susmulkinu jį. Ir dedu čia į vidų. Ir tiesiog spaudžiu su pirštu tol, kol jisai tiesiog susitrina visas tenai. Nes mes nenorim, kad Bela labai greitai jį iškrapštytų ir paskui nebūtų ką veikti. Tai aš labai labai gerai tenai sugrūdu. Čia yra tokia mažytė skalutė, pro čia negali nieks išlysti, tai galima spausti. Jei labai labai patinka šitas dalykas, jinai su juo gali žaisti kokią pusę valandos, tai mažiausiai. Štai. Čia turbūt per daug pripjaušiau sūrio dabar. Ir sakau, šitas sūris yra labai, nėra labai priprieskoniuotas. Mes perkam specialiai tokį sūrį, mums beje
Trenerė yra pasiūlius tokį sūrį būtent pirkti. Treniruočių metu galima tokį sūrį šunims duoti, kad nebūtų per daug druskos. Iš visos šunims nereiktų duoti nieko, kas yra su druska, su cukrum. Dėl to yra šunų maistas skirtas, bet toks sūris jisai kartais galima tiesiog arba treniruotim panaudoti, arba štai į tokį žaislą prikimšti. Galima, aišku, dėti jogurto, nes jogurtas nėra blogai. Pavyzdžiui, pieno tai negalima būtų duoti, nes pieno, man atrodo, šunis net negali, kaip čia pasakyti, toleruoti. Bet sūris, jogurtas yra, nėra nieko blogo. Tai va, viskas, aš prikimšau. Ir atrodo, štai taip vidu ir aš įduosiu tuo į tą žaislą ir neįsiviu. Tai žodžiu, aš dabar ant teliko parsisiunčiau vieną programėlę. Dabar bandysiu atidaryti. Šiaip aš ją turiu ant telefono, bet jeigu aš per telefoną pasijungsiu, aš negalėsiu filmuoti nieko. Ir čia yra labai daug įvairių dalykų. Čia iš tikrųjų yra ne tik tai joga, kaip baletas ar šiaip paprastas treniruotės. Tai aš noriu jogos. Kažkaip dabar kelintą dieną jau darau jogą. Pažiūrėkit, kaip jinai reaguoja, nesuprantu, ką jinai tai reaguoja. Bela? Žodžiu, aš norėjau ką greitai jums kai ką parodyti. Žiūrėkit, kas stovi mano miegamajame. Tai yra palmė, kurią aš jau parsinešiau vakar iš balkono, tiesiog nuėmiau visus tuos apšildymus ir aš sugalvojau ją tiesiog pasistatyti mūsų miegamajame. Ir jinai atrodo štai taip, čia iš tikrųjų pakankamai vietos, jei yra pakankamai vietos. Ir aš dar galvosiu, ką daryti su miegamoju, aš noriu šiek tiek čia keisti, aš noriu čia kažką pasikabinti gražaus, noriu šitas šviestuvus keisti. Ir, žodžiu, noriu kai ką dar čia keisti. Ja, dabar noriu parodyti savo aprangą. Štai taip aš darysiu jogą apsirengus. Čia yra šitas kelnes, beje. Šitas kelnes, aš nežinau, jūs gerai matot. Aš pirkau iš Zaros internetu. Jos yra iš vaikų skyriaus. Pažiūrėkit. Minkštos. Čia štai turi tokį emblemytį, nežinau kaip čia vadinasi. Ir man jis yra žiauriai patogas, ir aš jas pirkau tiesiog nešiuoti namuose. Kai bus šiek tiek šilčiau, nes šiaip aš į savo treninės kelnes įlendu. Dabar užsidėjau štai šitas kelnes. Iš mergaičių skyriau, žodžiu. Man jis žiauriai patogas. Ir būsiu su šitu štai tokiu viršu. Štai tokiu viršum, čia iš tikrųjų yra paprasta sporto lemenėlė, kurią aš irgi nešioju namuose dažnai. Ir mano blokybė yra visiškai dar, nei kiek neižiuvę, visi šlapi. Tai aš jos tiesiog susisuksiu ir arba susipinsiu tokią lengvą kasą, nežinau, nes aš jų nenoriu šiandien džiovint. Tai žodžiu. Ir aš norėjau jum dar prieš darydama jogą parodyti. Šiek tiek pakeičiau balkone, kadangi išnešiau tą palmę. Tai liko čia daugiau vietos. Štai. Čia stovi tas paukščių namelis. Aš gal į kažkur kitur paskui perdėsiu. Ir pažiūrėkit, ką aš turiu naują augalą. Žinot, kad aš esu pamiršus dėl augalų. Ir aš turiu silpnybę augalams. Ir aš atradau štai tokį grožį. Pažiūrėkit, koks jisai gražus šitas augalas. Jisai yra labai švelnus. Ir jisai turės tokius purpurinius žiedus. Nežinau, ar jūs matot štai čia. Vienas jau atsiranda. Aš įdėjau kol kas į tokį vazoną, bet aš jaučiu pirksiu dar vieną tokį natūralios spalvos pintą tokį vazoną specialų. Tai va, tokios naujienėlės. O šiaip viskas tas pats. Na ką, pasiruošiu vandens. Thank you.
Na ką, šiaip ne taip pasportavau, beje, matėt, kad aš pasiėmus buvau paprastą kamulį. Tos treniruotės reikėjo iš tikrųjų daryti su tokiu specialiu kamuliu. Aš jo dėje neturėjau, tai bandžiau daryti su to, ką turėjau ir man nelabai gerai sekėsi, iš tikrųjų poros pratimų negalėjau iš vis daryti, tai dariau tiesiog be kamulio. Bet man tos treniruotės tikrai patiko ir aš jaučiu, bandysiu ieškoti irgi pilates, bet... Gal be kamalio, ar tiesiog su kažkokiais kitais dalykais, ką aš turiu namuose. Mato mokytojo turi neužilgo skambinti, šiandien jis skambins po 2:10. Ir mano draugas tada neužilgo grįš. Ir kai Matas pakalbėjo su mokytojo, ten pasimokins žodžiu, tai mes važiuosim su paspirtukais pasivažinėti. Aš nežinau, ar Matas važiuos su mumis kartu, gal jisai pasim savo elektroninį dviratį ir paliksim Belą tada vieną namuose truputį pabūti, nes su Belą dėje negalim tokių kelionių daryti. Tai aš prieš tai su aišku išeisiu pasivaikščioti ir tada jinai pabus namuose viena. Dabar einu, gal pasidarysiu dar vieną kavą ir kelsiu į kompą video, žiūrėsiu, kas man čia gavosi. Žodžiu, kaip man čia gavosi nufilmuoti tą treniruotą savo, žinai. Mes važiuosim šiandien su draugu vėl apsipirkti. Tai mes su draugu, kai važiuosim šiandien apsipirkti, stengsimės kuo greičiau, tiesiog nežiūrėti ten kažkokių tai nereikalingų dalykų, greitai pasigriebti, ko mums reikia, nes pas mus iš tikrųjų nebeliko ir pieno, ir neturime obolių, ką mes iš tikrųjų labai mėgstame. Tai va tokius dalykus tiesiog važiuom apsipirkti. Beje, apie tualetinį popierį norėjau jums pasakyti tokį bairį. Mes kadangi nebuvom vieni iš tų žmonių, kurie iš karto staigiai bėgo, lėkė tenais... Šimtais pakuočių pirkom tą tualetinį popierių, tai pas mus liko vienas pakelis, viena pakuotė tualetinio popieriaus. Ir tualetinio popieriaus nerasta visiškai jokioje parduotuvėje. Mes su draugu net pradėjom nebetikėti, kad jos užpildo tas lentynas tom tualetiniu popieriu, nes aš žiauriai ilgai su jumis dabar čia užsiblėpėjau ir tiesą sakant, nuo vienos sukinėjau vėl, kaip visada, nuo vienos ant kitos temos. Dabar baigiu užnikėti. Paskui gal susimatysim, pafilmuosiu dar kažką, tai ar šiaip pašnikėsim, paplėpėsim. Tai. Susitiksim kitame kadre. Na ką, atvažiavom vis dėlto pasivažinėti. Atvažiavom į tą pačią vietą, kur mes su Bela einam dažnai pačiu pasivaikščiot. Matas su dviračiu, Bela palikom vieną. Bet mes turim tą kamerą ir galim ją stebėti, ką nevykia. Aš galės beje screenshot'ą padaryti, kaip atrodo ten viskas. Gerai, dabar greit pažiūrim dar ką veikia Bela. Padarau screenshot ir mes važiavom toliau važinėtis. Tik tai norėjau trumpą tokį update'ą padaryti. Žiūrėkit, kur mes čia atsiradom. Čia šitas namas, kur matot priešais, čia yra toks kaip indienų buveinė tokia lyg ir. Ir ten matosi, va, iš medžių išdrožti tie paukščių žvėris. Čia laužavėte, kaip fainai. Pažiūrėk, kas tenai yra. Ir tas jėts parungs saitin. Gestört. Also gestört sind die auf jeden Fall, aber wegen uns weiß ich nicht. Mach das nicht. Mach das nicht. Wir bekommen gleich Ärger, Leute. Martin, ne? Oh, guck mal. Jojo, Mess. Jau senokai grįžę namo, mes buvom nuvažiavę... Mes buvom ten hap, upa. Mes buvom nuvažiavę pasivažinėti su dviračiais. Nu, mes su draugu važiavom su paspirtukais, Matas su dviračiais, jau aš jau nufilmavau.
šiek tiek ir kai grįžom namo, radom prie durų dėžutę, į kurią buvo įdėta štai šita nuostabi puokštė gėlių. Čia yra dar kai kurios neprasiskleidusios. Štai, pažiūrėkit. Man draugas užsakė gėlių puokštę. Štai kokia graži. Man labai patinka tokios gėlės. O mano rožytės visai gerai atrodo, tik tai va šita kažko tai jau džiūsta, šita labai gražiai įsiskleidė. Ir šitos dar ne visai įsiskleidė, bet... Bet aš kaip supratau, jos yra tokios vosnių kaip vienkartinės, nes mes pasiklausėm paskui parduotuviai, ten kur pirkom, ir sakė, kad jos tiesiog, jos yra tokios dekoratyvinės. Ir aš net nežinau, iš tikrųjų man atrodo, kad jos nužydės ir viskas. Tai žiūrėsim, kaip čia bus. Tikiuosi, kad jos ilgiau man išsilaikys. Ir pastebėjau, kad joms reikia tikrai dažnai jas laistyti. Kiekvieną dieną jas reikia laistyti, iš tikrųjų. Tai va, o dabar Matas sėdi prie žiaurį seno kompo. Mes šitą, čia mano draugas iš tikrųjų jį turi, mes jį turim labai seniai. Jisai per šitą kompą mokinasi per tokią programą, kuri yra būtent atsiųsta, parekomenduota jo mokytojas. Jisai mokinasi čia įvairiausia dalykus, matematika, lietuvių, matematika, vokiečių kalba ir anglų kalba, žodžiu, visokius dalykus. Ir mes bandėm instaliuoti tą programą į mūsų MacBooką, į iPad'ą, nu, žodžiu, tos visus Apple dalykus, bet nieko nepavyko ir niekaip nemanoma buvo instaliuoti. Tai teko panaudoti štai šį senuką kompiuterį, bet na, nieko baisaus, suriausia, kad veikia. O dabar mes einam su Bela pasivaikščioti lauką, jaunai mergaitė nori labai. Jaunai nori į tų lauką pasivaikščioti ir beje, jinai prabuvo vieną valandą laiko. Ir visiškai nieko nepridarė, labai buvo gera, niekur neprisisiojo, nors jau nebeturėtų. Dabar mes einam su ją pasivaikščioti. Kaip vyrausia. Gerai, palik ją, padėk dabar. Žodžiu, mes einam su ją į lauką. Tiksliau, aš einu vieną su ją į lauką, mano draugas už jas apsipirkti, taip nusprendėm išsiskirstyti, nes paskui bus per vėlus jo eiti į lauką, bus man per šalta, per tamsu. Tai aš dabar greitai susiruošiu. Uždedu jai. Matėt, kaip jinai pakrapštė. Pusilia. Ja, Bela. Ja, wir gehen raus. Ja, Bela. Nežinau, ar mane fokusuoja. Išėjau vėl su Bela pasivaikščioti. Tai žinokit, biški raudoni gali būti mano žandai, nes su Bela... Tikrai reikėjo dabar pavargti, mes jau kurį laiką nebuvom su ją išėję šiek tiek tolimiau kažkur tai pasivaikščio, todėl jinai yra primiršus, kaip jie reikia eiti, jinai mane tempia, jinai, nu žodžiu, sunku, iš tikrųjų reiktų kiekvieną dieną su ją vaikščioti. Bela yra tokia, kad su ją reikia iš tikrųjų labai intensyviai treniruotis tam, kad jie nepamirštų, kaip jie reikia eiti. Žodžiu, dabar šiek tiek sustojau su Bela. Pažiūrėkit, kaip gražu, aš nežinau, ar jums pertikė telefonas šito grožio, bet ta pevelė, atrodo, kad ant jos tiesiog atsigultum ir galėtum ir saulė besileidžianti. Taip gražiai atrodo, vau. Wow. Žodžiu, grįžau namo, iš jų senokai esu grįžęs namo, persirengiau į patogius treningus. Ir dabar spausiu sultis Matui, nes Matas labai užsimanė apelsinų sulčių. Matas žiūri, beje, filmą per Netflix, žiūri Supermeną. Tikrai daug mokinosi šiandien, su mokytoja mokinosi ir paskui pats dar darė užduočių. Ir, na, aišku, taip ir turi būti vis tiek mokyklų, dar daugiau turbūt mokintųsi jie. O aš dabar jiems spausiu sultis, tai vat.